dubens sukimas. Sudėkite rankas ant dubens. Lietai atlenkite dubenį atgal. Uodegikaulį atlenkite atgal. Stumkite uodegikaulį ir dubenį į kairę, kiek įmanoma. Tuomet lietai stumkite pirmyn. Į dešinę. Apibrėždami, kiek galima didesnį amplitudę. Ir vėl atlenkime atgal. Įsivaizduokite, jauskite, kaip jūsų uodegikaulis apibrėžia ratą. Pirmyn, į vieną pusę maksimaliai, lietai patempiant visą dubenį, atgal, kairien, pirmyn, atgal. Galva jūsų turi likti vietoje, juda tik tai dubuo. Prieškite didelį ratą dubenį. Ir atgal. Kai judinate dubenį atgal, įkvėpkite. Stumdami dubenį pirmin, iškvėpkite. Lietai sukite dubenį ratu. Gal įkvėpėme. Kvėpuojame per nosį. Liežuvis prispaustas prie dantų. Už viršutinių dantų. Atgal. Ir pasistengite maksimalią amplitudę su dubeniu ratu. Šį pratimą kartokite 10 kartų į vieną pusę ir tiek pat kartų į kitą pusę. Pratimą labai gerai atlikti ryte, jeigu tik išlipę iš lovos, neturite jokio noro mankštintis, tai šis pratimas puikiai pažadins jus. Šis pratimas taip pat labai gerai mankština dubens organus, stimuliuoja inkstus, taip pat teigiamai veikia šlapimo pūslės veiklą. Ir užbaigę pratimą, tiesiog grįžkite tiesiai, atpalaiduokite ir ramiai pastovėkite. Pajauskite, kaip jūsų dubenyje cirkuliuoja C energija. Pajauskite, kaip atsipalaiduoja apatinė nugaros dalis. Ir užbaikite pratimą.